Sveiki, esame Vilniaus pedagoginio universiteto studentai, būsimi mokytojai. Stereotipiškai manoma, kad praktikas atliekame tik mokyklose, tačiau mokyklomis mūsų praktikos neapsiriboja. Geografijos studentai, studijuodami pirmam, antram, trečiam kurse, turi praktikas Lietuvoje. Dirvožemių, geomorfologijos, klimatologijos, biogeografijos ir kitas. Na, jie susipažįsta su Lietuvos aplinka. Ir mes visą tai bandom padaryti kažkur toli nuo Lietuvos. Dėstytojas būtent pateikė du maršrutus, kuriuos renkasi studentai. Kelionę apmoka studentai patys, todėl renkasi iš šių dviejų maršrutų. Šauniai, super. Dėstytojas. Vienas iš tokių niuansų, kas turėtų būti tokiam regione, turi būti kalnai. Kad pamatytume, kaip atrodo nelygumos, o kalnai. Kad būtų kita geografinė zona. Kiti žmonės, kita kultūra. Kad vėl skirtųsi visą tai, ką mes matom pas save už lango. Kad būtų kita jūra. Ne Baltijos, o kita. Taip kad mūsų tie rajonai tęsiasi gana toli. Pačios tokios įsimintiniausios akimirkos tolimosios praktikos metu būtent buvo kopimas į aukštųjų Tatrų viršūnę, būtent Risu. Taigi tai buvo pakankamai įsimintina, na ir naudinga, nes dėstytojas būtent kopiant į kalną vėlgi priminė teorinės žinias, kurias vaizdžiai pastebėjome, pamatėme būtent praktikos metu kopiant į patį kalną. Kadangi jau nesenai atlikome pedagoginę praktiką, tai turėjau labai puikią galimybę savo žinias pritaikyti per pamokas. Pravedžiau ne vieną renginį, kuris buvo susijęs su mano kelionėmis, kas labai sudomino vaikus ir tikrai manau, kad paskatinau jos rinktis būtent geografijos mokslą ir domėtis pedagoginiu darbu. Atlikau pirmą praktiką užsienyje, kuri buvo organizuota taip pat pirmą kartą Lietuvoje, nes iki tol Erasmus praktikos nebuvo. Taigi buvau Latvijoje, tai buvo ne mokykloje, o vaikų globos namuose. Po šitos socialinės praktikos aš supratau, kad aš galiu dirbti, o didžiausia nauda turbūt buvo tokia, kad nieko nepasieksi jėga. Niekada negali parodyti vaikui, kad tu esi geresnis ar tu stipresnis, bet turi parodyti, kad tu nesi kvailesnis už jį. Socialinės komunikacijos institute yra tokia galimybė pasirinkti žurnalistikos specializaciją, studijuojant socialinę pedagogiką. Ir būtent šios specializacijos studentai prieš 5 metų nusprendė, jog praktikos vietą gali susikurti patys sau. Todėl nuo 2006 metų organizuoja stovyklą Aukštadvario miestelio vaikams žurnalistika jauniems. Toje stovykloje studentai supažindina vaikus su žurnalistikos žanrais, su žurnalistikos subtilybėmis. Kartu su jais kaupia įvairią medžiagą, tai yra įvairūs interviu, fotoreportažus daro, rašo žurnalistinius rašinius ir galų galiai išleidžia Aukštadvario miestelio jaunųjų žurnalistų laikraštį Nežiopsok, rašyk. Praktika mokykloje lituanistams – tai svarbiausias išbandymas kaip būsimiems mokytams. Didžioji dalis studentų renkasi praktikas Lietuvos mokyklose, tačiau mėgstantys iššūkius mėliau praktikuojasi užsienio mokyklose. Lituanistikos fakulteto studentai nusprendė išbandyti savo jėgas Vokietijoje, vasario 16-osios gimnazijoje. Išbandė ir laimėjo. 2 savaitės 3 vaikinai ir 1 mergina skraidė lietuvybę ir sėmėsi neišdildomų įspūdžių kitoje švietimo sistemoje. Pedagoginė praktika, džiaugsmas, atgaiva ir patirtis. Mūsų universitetas kartu su Minsko Maksimo Tanka pedagoginiu universitetu turi pasirašę sutartį. Mūsų filologijos fakultetas yra įkūręs lituanistikos katedrą Minske ir todėl iš Minsko studentai, kurie domisi lietuvių kalba, atvyksta pas mus. Tinkamai ir rusų filologijos studentai važiuoja susipažinti su baltarusų kultūra, paklausyti paskaitų rusų kalba, susipažinti su studentišku gyvenimu. Istorijos fakultete studijuojantis istorijos, taikomosios istorijos ir katalikų tikybos studentai beveik visas atostogas praleidžia mokslinėse praktikose. Archeologinės, etnografijos ir etnologijos praktikos skatina studentus prisiliesti prie gyvosios istorijos, tapti atradėjais. Mokslo metų studentai taip pat atlieka praktikas bibliotekose, muziejuose, archyvuose, valstybinėse institucijose.
tai įrodymas, kad istoriko darbas yra reikalingas daugelyje gyvenimo sferų.